šiaip smagu, aišku, dėl žiūrovų, iš tikro, kad atėjo, aišku, jaučiasi, kad tas, ta baimė dėl to viruso yra šiokia tokia ir gal tai ir teisinga, tegu jinai būna, kaip sakant, bet šiaip vis tiek smagu, nustebino, kad vis dar dvi rungtynės žaidėm su grandais ir žiūrovas renkasi, nu, nepabūksta, taip sakykim. Kiek žinau, Žalgirio Eurolygoje beveik 6000, bent pirmose nebuvo, pas mus kažkaip tokio nėra nuopolio, tai uteniškiai kantresni. Pas mus kaime nėra šito viruso, nebus niekada, daug dieve, aišku. Tai va, o, nu ką, rungtynės kaip rungtynės, paleidom iš tikro Žalgirį, paleidom su, nu, nežinau, vėl žiūrėsi, vėl belsėsi į tas galvas, į tuos smegenų vingius ir nesupranti, kodėl, pavyzdžiui, sugalvot nuo riverso eiti padėti, nuo metiko. Apie tai kalbam, ten pradžioj. Gaunam tritaškį, ten kodėl, ir taip kodėl. Kodėl mes tą darėm. Tai truputį gaila, kai paleidi Žalgirį, nu, tiek daug, tai vis tiek, aš manau, virš 10 taškų jau Žalgirį, jeigu paleidi, jau yra nemažai, jie jau gali kontroliuotis rungtynės visiškai kitaip. Bet aišku, nu, tas pozityvas kaip visada, nu, tai kad nesugriuvom, kaip sakant, kad atradom tų jėgų, aišku, padėjo mūsų ir tą aikštę, be jokios abejonės, nes nu, tikrai padėjo jinai, čia ir tas, ir anas, ir žaidėjus atradau pagaliau, kurie tokie, ir tas Arnas Beručka šaunolis tikrai jam šiandien, ir nemažai ir pozityvių dalykų, iš tikro, ir Julius Jucikas pradėjo nebemėtyti Kobe Bryantų tenai, fade away'ų, ten tų savo gyvenime, kur nepataiko, bet pradėjo versti taip, kaip turi būti ir, manau, šiandien Martina, mūsų buvusi centrą, jisai sutvarkė į vienus vartus. Tai vat, yra labai gerų dalykų, aišku, bet aibės tvarkytinų. Be jokios abejonės, žaidėm prie Žalgirį. Blogai, kad nelaimėjom, bet nu, vis dėlto reikia suvokti, kad tai jie ten tos ikros ant bicepsų ir tricepsų turi labai daug. Ir mums tą fiziškumą, nu, mes tiek neturim, elementariai. Ir tu čia galvo kaip nori, kalbė kaip nori, ta paprasta situacija gale ten. Diktai 10 taškų liko, mūsų gytis neįmeta tritaškio laisvas, o jų Milaknis įmeta tritaškį. Nu, ten puslaisvas, sakykime. Tai va tau ir -6 situacija. Tas meistriškumas, kaip kažkada Macijauskas man patiko, kažkada sakė, sako, tas nedaug gyvenime, liktai nedaug čia kažko tai skyris, sakykime, mūsų metikas, nuo Žalgirio metiko, bet tas nedaug yra labai daug iš esmės. Ir jisai daug kainuoja dėl to, tas žmogus. Tai, nu, yra kaip yra, sakau, vyrai, tikrai neturiu ten priekaištų, vieną kartą biškiai ausis nuleidom, sakau, paleidom, tokios reikėjo gaivinti strategiškai visai, tai man tas nepatiko, bet šiaip, nu, tiek to. Vėl kažkaip, nes Runkauskas tuščias polime buvo, Vaitkus irgi netaško, Vaitkus atrodo po traumos sulėtėjo šiek tiek, ar kaip dėl jų žaidimo. Aš manau, kad jisai dar jam kažkur tai ir psichologija neduodas, jisai toks labai reaguoja ir nepaleidžia savęs su ta koja, galbūt ir dar, nu taip, šią antrų numerių neturėjau. Taškų darytojų, ten, kur, nu, tarkim, vidurkius turi vienas, ten kokius 8 taškus, kitas irgi 8. Tai jie tiesiog nepataikė, nei Marius, nei Ignas, nu, tų metimų tikrai reikėjo. Perimetro prie Žalgirį, nu, tu ten Julius neišeis su 30 taškų, taip. Ar ten, nu, ir nelabai turiu, ar ten Juliaus nugaro labai dar daug pažaidžiančio, kiti yra, aišku, irgi, bet epizodiškai, tai reikia perimetro, nu, perimetro šiandien 8-3 taškai, liktai nieko, bet tai nepakanka, žaidžiant su Žalgiriu, jeigu mąstant apie pergalę. Taip, šiandien antrų numerių, jiem reikia pasitemti, reikia susitvarkyti su savim, nieks nepadėšia, turi pats išlipti iš tokių dalykų ir Marius nėra forma, ir Ignas tikrai ne pačioje geriausioje. Tai, bet aš tikiuosi, kad susitvarkys jie ir tikrai bus pagalba, nes jie gali tą daryti. Ir man reikia iš jų pagalbos, be jokios abejonės. Crawfordas tarpais tikrai neblogai, solidžiai atrodė, bet 6 klaidos. Vat apie tai geras klausimas. Vat Crawfordas dėl to jisai truputį buvo ten ir nepatenkintas, kad sėda ant suolo, klausyk, sakau, čia ne polimo man reikia. Nu, tokio
Kaip čia pasakyti, mes žinom, kur vis dėlto Žalgiris rizikuoja. Nu, žinom, kur reikia mušti irgi. Nu, tu žinai, tiesiog matai. Bet mes norime būti, kaip čia, vat, tu žinai, kad ten žmogus laisvas, bet jis iki jo turi ateiti perdavimas, nu, per du perdavimus. Bet ne, mes būtinai bandom tenai vienu perdavimu ir tokiu mandru, gudriu, čia nereikia mandravoti. Čia ten tiesiog turi atsidurti ten tas perdamas. Nu ir vat, jisai va šiandien buvo toks. Jisai galvoja, kad jisai yra gudresnis nei Žalgiris, kur yra eurolyginė komanda, kur Lietuvos rinktinės žaidėjai žaidžia. Čia visa Lietuvos rinktinė žaidžia. Tai, nu, tu nebūsi gudresnis. Gal ten koks Lebronas Džeimsas, gal ir pavyktų jam ten kažkaip tai, bet nemanau irgi. Nu, mes mokam žaisti tą krepšinį lietuvį. Ir šiaip, va, prie to pačio pagirsiu, smagu matyti vis dėlto ir, nu, taip, pralaimėjom, nėra smagu, bet matai taip plačiau Jokubaitis. Nu, tuo, tais kertiniais momentais, kur, man atrodo, jau mes ten kitus išgaudom, nu, jis, nu, puikiai sprendė šiandien situacijas. Taip, gal 4 klaidos daugoka, bet jis dar vis dėlto yra dar vis jaunas, nors jau gal jam reiktų taip nebegalvoti. Kuo greičiau taip negalvos, tuo greičiau pats subręs, bet šiaip sprendimai, metimai, wow, tai tikrai manau, kad jis tik taip jau, kaip mes sakom, kad čia tų žaidėjų kaip ir trūkumas, manau, kad, nu, Lekavičius vis tiek man jisai asmeniškai, čia mano nuomonė, bet jisai yra tas atakuojantis daugiau kombinis, jisai nėra tas žaidėjas tikras, jis nematau aš jo, ten įstato, nu, tiek to, čia jau jų reikalai, bet, sakau, Jokubaitis auga tikrai pakankamai aukšto lygio, daug dieve, kad jam traumas aplenktų ir aukšto lygio įžaidėjas. Tai smagu ir už Žalgirį, ir už Lietuvą, galima taip sakyti, ateitį Lietuvos, nes, nu, mums yra trūkumas. Žinom, Kalniečio, kad metai vis dėlto nemaži. Trenerė, o Beručka atradimas, ar čia buvo slaptas? Ne, Beručka visada, jis tokį, kaip sako, čia irgi jaunas žmogus gauna galimybę, bet su rytu jam ten, ten prieš tai rungtynėse galbūt jam, nu, nepavykdavo taip įeiti gerai. Šiandien aš kart mačiau, kad jis karštas. Na, jis matot, jis ryto gal sistemos buvę žaidėjas, jis čia turi tą tokį, gal tą Žalgirį baisai nori gerai, bet, nu, ta prasme, jis gerai jėjo. Tikrai drąsiai nežiūrėjo, tikrai man tas patinka, kad, nu, negali būti autoritetų. Taip, va dabar mes galim Žalgirį gerbti, apie tai pakalbėti, jie buvo stipresni šiandien už Utenos Juventus, bet, nu, prieš rungtynės, kokia čia gali būti pagarba. Po rungtynių, taip, ten pusę pažįsti iš to Žalgirio, visiems rankas spaudė, linki sėkmės, o šiaip prieš šungtynės ten jokio respekto negali būti. Tai vat pas Beruška teisingas mentalitetas ir tas jam padeda, negu kai kuriem mūsų, taip sakykim, per daug tos pagarbos prieš šungtynės. Kadangi Vaidas Šeponis čia man tą mikrofoną viskai šatai, aš apie tą pačią psichologiją sakėt, kad Vaitkų galbūt ten psichologinės bėdos kankina. Gytis Radzevičius, aišku, nėra supermetikas, bet iš paskutinių 16 tritaškių LKL pataikė tik tai vieną. Šiandien visus 4. Jo, čia gal irgi kažkokie psichologiniai dalykai? Ne, nu, žinot, gal Gytis, negaliu sakyti, kad jisai nėra galbūt Marius Runkausas, nors ir Marius dabar prameta pastaruoju metu, negali sakyti, kad jis labai geroj formoj, kaip sakau, čia. Bet Gytis, jisai daug kitų darbų gerų daro, aš kažkaip nesikoncentruoju labai, aišku, labai truko jo pataikymą, be abejo, nu, tai ten laisvas meti ir tu porą kartų prameti, tu pats save kažkaip tai, nu, prie Žalgirį visko jis ten nenuės, jisai tikrai agresyvus, aštrus, šoklus, bet, nu, su Žalgiriu vis dėlto ten keliai biški pridaryti, taip stipriau, ir po krepšiu stovi berniokai tokie rimtesni, kur gali ir nublokuoti, aš šiandien galo nulidėjau stogelį, tai taip, jam irgi reikia atrasti, nu, tai čia paprastas dalykas, čia reikia dirbti, čia kaip Dražinoj Petrovičiu, čia reikia mes po 500 metimų, jeigu tu nori pataikyti. Ar jie meta, nu, mes per treniruotės metam, jie stengiasi, aš nesakau, darbštus vyrai, jokių neturiu ten problemų ir ten nėra tikrai tinginiai, kuriuos ten reikia varyti ar dar kažkas, jokių problemų, bet reiškia tiek nepakankai, jeigu nepataikai. Tik tai darbas gali padėti, jokio stebuklo nėra. Jo, sveikinam visas Lietuvos ir viso pasaulio moterį su šitą nuostabią dieną, dėkingi jam esam, kad jos yra ir kad jos mus prižiūri, rūpinasi mumis. Tai kas dėl krepšinio, tai aišku, patenkintas su labai pergalė, nes Utenoj visą laiką yra sunku žaisti.
patenkintas kai kuriais pasirodymais, aišku, visi visą laiką nesužais, bet visumoj tikrai kontroliavom rungtynės nuo antro kėlinio vidurio ir sakau, vis dėlto čia Utenoj nėra lengva tą padaryti. Tai gal tiek. Kodėl Utenoj nėra lengva? Už tai, kad Utenoj nėra lengva. Nežinau, taip jau sako skaičiai. Jie namų komanda, tą nori pasakyti. Nežinau, žinai, negalima kažkaip sakyti, kad viena ar kita komanda yra namų komanda, nes kiekvienos rungtynės yra tik tai labai greitas 40 minučių sprintas toksai, tai kiekviena komanda tave gali aplošti, jeigu tu nepasiruošęs, jeigu tu esi biški pavargęs, mes kažkiek tai aišku šiandien pavargę buvom ir ne visą laiką galvos suveikė mūsų, bet visumoj tikrai kokias 25 minutės žaidėm tikrai solidžiai ir aiškiai matėsi, kad dominavom. Nu, paskui kaip visą laiką, kažkiek tai pameti galvą, kažkiek tai prarandi koncentraciją ir sunkiau visą laiką viskas būna. Labai dažnai kaitaliojo gynybas, bet atrodo, jums problemų nesukėlė tas kaitaliojo. Jie ar mes? Jie. Taip, ir jūs taip. Jūs įstepautojų ar pakeitėjų, o jie aikštė ir asmeniškai. Taip. Nu, nesukėlė sakau, problemų, ne man. Nu, vis tiek mes užpuolėm ir su nepagrindiniais savo žaidėjais išvykui 91 taškas yra gerai, gynyboj kentėjom nuo koncentracijos tokos kažkurio tai momentu, sakau, teko ir išimti kai kuriuos žaidėjus, dar kartą paaiškinti, ant kiek paprastos buvo mūsų taisyklės sudėliotos jiems šiai dienai, kad daug nemastytų, o tik vykdytų ir kai tai vykdavo, tikrai mes kontroliavom rungtynės, sakau, nu aš. Gebenui labai sunkiai sekėsi prieš sunkesnį Jūciką apsiginti. Dar nesu tikras, kuris sunkesnis. A, Jūčikas dabar numetęs, taip sakė, picų nebevalgo, bet nu, tikrai, jūs nedvyguminat, ar tai buvo nu, paties noras užgrūdinti Gebeną prieš sunkesnį varžovą atsilaikyti, nes tikrai... Galbūt ne tie konkrečiai su Gebenu, bet taip, konkrečias situacijas bandai atidirbti galvojant apie žaidėjų ateitį, taip, tai nežinau, kažkaip... Problema ne tai, kad žmogus padaro klaidų, problemų, kad padaro labai daug tų pačių klaidų. Va čia man nepatinka. Tai sakys, klaidos, kad iš priekio neišėjo? Taip, iš priekio neišėjo, nepadaro baudos kažkurio tai momentu jau, žinote, vėlgi sakau, žmonės nesuprantant, kiek krepšinį tas baudos padarimas teisingų momentų gali nuimti virš 10 taškų kiekvienas rungtynės. Ir tai yra labai svarbu ir tie 10 taškų yra... Mes žinom, kad 10 aškų galbūt lems jau rungtynės vis dėlto. Tai vat, nežinau, šiaip mes Martinu labai patenkinti, bet šiandien jam kažkaip vakaras nepavyko. Gal perdegė prieš buvusią komandą? Nemanau, kad čia reikia kažko labai jau perdegti, bet... Tai gal dabar protinga klausimas. Tai gal Jūcikai Žalgirį šiandien monstras? Ne, gal pašnekam apie Jokubaitį. Jokubaitis šiandien tikrai jautėsi, kad turėjo visas komandos vadžias savo rankose, sustatydavo žaidėjus, priimdavo, aišku, per 32 minutės nepriimsi visų gerų sprendimų, bet jis, manau, jis buvo fantastiškas.